apie nebrangus mano kanalo žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandieną su kartu su jumis savo jaukioje virtuvėlėje. Ir šiandieną mes kepsime kartu labai skanius varškės sausainukus. Mums reikės miltų, varškės, minkšto sviesto, cukraus, druskos, kepimo miltelių ir skystos vanilės. Visi ingredientai, mano brangų žiūrovai, bus surašyti po video. Darbo eiga yra labai paprasta, tiesiog į varškę reikia sudėti druską, cukrų, minkštą sviestą ir vanilės esencijos. Galima naudoti ir vanilę kaip cukrų, bet man patogiau naudoti skystą, kadangi masė truputėlį būna skystesnė. Nes šiame recepte mes nededame kiaušinių, tad jeigu dėsite kiaušinius, jūs jau pakeisite receptūrą. Viską reikia gerai išblenderiuoti iki vientisos masės. Jeigu turite namuose desertinės varškės, drąsiai galite naudoti ir desertinę varškę, tuomet reikės naudoti truputėlį mažiau cukraus. Darbo eiga tikrai nesudėtinga ir viskas einasi labai lengvai ir paprastai. Tuomet pilau po truputėlį miltus ir iš karto įdedu kepimo miltelių. Ir jūs, brangus mano žiūrovai, neskubėkite iš karto supilti visus miltus ir viską maišyti, nes varškė skiriasi, gali būti skystesnė, tvirtesnė, taip pat ir su miltais. Labai kokybė skiriasi miltų, tad geriau po truputėlį neskubant įdedami po biškutį miltų išmirkome tešlą. Tešla turi būti gan elastinga ir svarbiausia, kad nelipti prie rankų. Viskas gerai sukočioja ir tešlą aš padalinu į du tokius gabaliukus ir padariu du burbuliukus. Galima kočioti ir vieną didelį blyną, vieną didelį lakštą, bet man taip yra žymiai patogiau. Tiesiog visuomet man receptai yra rodomi taip, kaip dirbu aš. Tad jeigu jums patinka, būtinai mano brangų žiūrovai, dirbkite kartu. Man liko vos miltų, miltų liko tiesiog tiek, kad man užteks pabarstyti darbiniam paviršiui ir vat mano lakšto viršui. Viską gerai pabarstau miltais ir pradedu kočioti lakštą. Lakštas geriau žinokit, kad jūs irgi iškočiotumėt jį plonai. Na, 2-3 mm žinokit tikrai pakanka, nes tokie sausainukai galime sumikšti, niekėti. Ir dabar imame ir pasidarome pizzą. Jokauju, tiesiog reikia lakštą susipjaustyti kaip pizzą. Jeigu norite didesnių sausainukų, galima pjaustyti, bet štai taip ir nebesmulkinti. Man patinka nedidučiai sausainukai, tad aš visuomet susismulkinu, kiek tai įmanoma. Ir dabar pats smagiausias darbas, reikia suvynioti mūsų būsimus sausainukus į tokį mažą ritinėlį. Darbas tikrai yra nesudėtingas, dar kartą pasikartosiu, o rezultatas būna labai labai skanus. Galima paformuoti kaip mini kruasaną, irgi tai tikrai nėra sudėtinga, ir visi tie kraštai, kurie negražiai liktai atrodytų sukočiojo, jie visada štai taip įsikavoja, kai mes sukame mūsų tą tokį mažą sausainuką. Taip pat noriu pasidžiaugti ir padėkoti už šį skanų receptą savo draugį Juratį, kuri gyvena Čekijoje ir pati radusi šį receptuką interneto platybėse, atsiuntė man, kad mes abi kepame labai dažnai šios sausainukus. Taip pat šis receptukas gan turi didelį pasisekimą ir TikTok'o platformoje. Ir vėl viską pakartosime, tiesiog du lakštai, du vienodi darbai. Vėl viską susipjaustom, susismulkinam ir vėl viską susukam. Man išėjo dvi nedidelės skardos. Bet irgi, žinokit, dydis sausainukų priklauso nuo kiekio. Jeigu darysite didelius sausainukus, tai žinoma, jų išeis mažiau. Dabar imu vieną kiaušinį ir jį šluotelę išplaksiu, nes labai noriu sausainukus tiesiog aptepti kiaušinio plakiniu. Ir galima ant viršaus pabarstyti cukrus, bet to daryti nebūtina, nes vis tiek man ir skaniau ir gražiau, kai iškepusius sausainukus varškės aš apibarstau cukraus pudrą. Štai taip visus, neskubėdama aptepu sausainukus ir dėsiu kepti. Barstau cukrų, bet kitą kartą nebarstysiu. Nes ir taip žinom, kad būna saldu, užtenka cukraus pudros. O kai tai kaitinu iki 160 laipsnių temperatūros, viršus apačia ir ventiliatorius, jeigu turite. Ir sausainukai pas mane kepa 15 minučių. Tai taip pat priklauso nuo orkaitės. Jeigu tai turi būti skaniai, gražiai apkepę, labai skanus sausainukai. Labai tikiuosi mano brangų žiūrovai, kad ir šis receptas jums bus naudingas. Ačiū, kad prenumeruojate, kad žiūrite, kad dalinatės mano video pamokėlėmis savo socialiniuose tinkluose.